aš esu korepetitorius Fervis ir šiandien aš su savo kolega Anonimu padėjau jums biologijos egzaminą išlaikyti. Mes šiandien bandėme išlaikyti tarpinį biologijos egzaminą ir, na, pažiūrėkite mūsų rezultatus, mes labai paaiškiname aiškiai klausimus visus ir puikiai atsakėme ir būtinai prisijunkite į mūsų korepeticijos Discordo grupę dar dėl papildomos pagalbos. Ir jo, sėkmės egzaminų ir sėkmės žiūrint video ir mokantis biologijos. Na tai sveiki, šiandien spręsime biologiją ir turime svečių. Pasisveikinkit svečiai. Hello. Sveiki. Pala, tavo vardą sakyt? Nežinau. Ar tu būsi neįvardintas žmogus? Jo, neįvardintas. Gerai. Aš tave vadinsiu Anonimu nuo šiol. Ok. Tai Anonimas, korepetitorius, yra labai geras biologas. Ir mes šiandien spręsime biologiją, kad jūs išlaikytumėte egzaminą, kuris vyks jau rytoj. Wow, kaip neįtikėtina, argi ne taip, Anonimai? Taip. Sėkmės. Labai nuostabu. Taip, sėkmės. Mes dabar jumis viską išmokysime, argi ne taip? Taip, aišku. Taip, tai gerai, praeikime pro šitą informaciją, iš jau perskaitėt. Ir, linkime sėkmės, eikime prie pirmo klausimo turbūt, ne? Na gerai. Paveiksle pavaizduota bakterijos ląstelė. Nutempkite ląstelės struktūrų pavadinimus į tinkamas vietas. Gerai. Nubandyk. Gerai, aš kadangi esu labai protingas, tai aš iš karto pradėsiu. Gerai, visų pirma, žiuželis. Tai žiuželis, tai čia paprasta, čia turėtų tiesiog būti odegėlė šita. Tada plazminė membrana yra tiesiog, sienelė. Ir nukleoidas yra šitas mažiukas ir ribosoma yra va taip. Ir viskas. Labai paprasta. Argi ne taip? Tipo. A ne, tai tave čia... pataisyti? Ai, tu man žadi pataisyti, ne? A tave taisyti? Tai ne, nes viską gerai padariau. Ai, gerai, ok. Tu ką tu turiu omeny, ne, tai tu turi sakyti kažką, jeigu ne taip. Aš tai nežinau. Karočią, tu turi apkeisti du užrašus. Bet aš jau nesakysiu. Tu man knisi protą, ašgi viską teisingai. Ne. Nu gerai, pagalvokim. Čia tai tikrai nukleoidas ir čia tikrai plazminė membrana. Nu gerai, ar ribosoma gali būti? Nu gerai, sakykim tada taip, ne? Jo? Man komentuoti? Taip. Ne tie užrašai. Tu man pisi protą. Ne, visiškai nuoširdžiai. Tu man turėtum padėti. Ir dabar tau reikėtų apkeisti 3 užrašus. Gerai, tai tu nori pasakyti, šitie turi būti apkeisti? Ne. Gerai. Tai šitie turi būti apkeisti? Ne. Tai, gerai. Gerai, aha. Tai šitie turėtų būti apkeisti. Oh my god, taip, teisingai. Oh my goodness, tai kas tas nukleoidas? Pasakyk žmonėm. Čia yra DNR, tipo informacinė medžiaga, RNR, DNR, nežinau. RNR, DNR, tai čia tipo... O tai kas čia yra informacinė medžiaga. Kas čia citoplazma, kas čia yra? Ne, čia yra tas, tipo, bakterijos neturi branduolio, bet anos turi tokį dalykiuką, kur vis tiek, tipo, ir laikoma informacija. DNR arba RNR. Tipo, žmogaus ląstelė turi branduolį ir branduolį yra DNR laikoma, tipo, informacija. Gerai, o kas čia per ląstelę? Čia yra bakterija. Gerai, kas čia per bakterija? Aš nežinau. Ai, gerai, kam reikia? Ne, čia tai aišku, tai va gerai, tai tęsim. Aš jau nepesinčiau, ne? Oh my god. Pažymėtas A raidė, okei. Tuoj. Gerai, palauk. What? Kuris iš medžiagų pernašos būdas paveiksle pažymėtas raidė A? Gerai. Palengvinta difuzija. Difuzija yra... Gerai, kaip aš difuziją pamenu? Tai kad difuzija pereina vienos vietos į kitą. Wow. Ar čia difuzija? Nežinau. Toliau endocitozė, nežinau ką tai reiškia. Egzocitozė skamba lyg čia egzistencinė krizė kažkokia, tai turbūt ne. Endo, nieko nesako. Endo, tai tipo I, o čia egzo, tai tipo egzaminas išeina. Jo. Tai gerai, tai šitas, ne? Ai, ne, tai šitas. Jo, tikėkimės. Jo, tai ką turiu omeny tikėkimės? Tikėkimės. Kuri iš medžiaga gali būti šalinama iš ląstelės tokiu būdu? Kas tas Na+? Natris. Žinok, iš tikrųjų neturiu nežalio supratimo. Ai, o gal, jaučiu gal baltymai? Sakyčiau baltymai, nes tipo
Bet ne, čia yra Goldžio, ne, arba čia Goldžio kompleksas, arba tas šiurkštusis endoplazminis tinklas. Kas? Jo, aš tiesą sakant, žinok, man atrodo, kad baltymai turėtų būti. Mes Visgi. galėtume pasijungti atsakymus iš tikrųjų. Ar mes eisim lengvu keliu? Nu gerai, nu aš galvoju, mes čia kitus mokom, bet galime eiti sunkiu keliu, taip, gerai. Jie tiesiog Gerai, turės gerai. mumis pasitikėti, ne? Taip, aišku. Gerai, baltymai, sakykim baltymai. O čia toliau viskas gerai? Nu, jo, man atrodo, turėtų būti. Gerai. Nu, tai čia tikrai ne difuzija. Nu difuzija kaip atrodo? Difuzijai nėra naudojama ATP, tipo energija. O, Ai, natūraliai Jo, praeina. nu, ana ein per, tipo, bitch, nežinau kaip aiškinti. Nu ir gerai, nereikia. Ten nėra naudojama ATP, čia tikrai yra naudojama ATP. Aš nežinau, kas yra Nes- ATP, bet skamba kaip kažkokia... Svarbus dalykas. Jo, gerai, svarbus dalykas, taip. Mhm. Gerai. Kaip vadinama biologijos mokslo šaka tyrianti ląstelę, sandarą, raidą ir funkcijas? Nu, bandyk. Gerai, pagalvokime. Histologija skamba lyg istorija, tai nelogiška. Mm, Citologija, nežinau, ekologija tikrai ne. Genetika, ląstelės sandara, raida ir funkcijas. Genetika, man rodos, ne tą tyria, atrodo. Ne. Kaip supras, ne? Nu, ne. Nu, aš patvirtinu tavo teiginiu. Nu gerai. Ne tą. Tai citologija turbūt imčiaus, nes tipo citoplazma. Maladėts. Va taip, easy, ne? Nu. Histologija ir čia jaučiu kažką su istorija, čia prijapina, karoči. Jo, jo. Kuris teiginys teisingai apibūdina vandens savybę Oh my adheziją? God. Žinau. Susidaro Davai. vandentį, gerai. Medienos vandens, medienos vandens indų ląstelėse susidaro vientisa vandens, medienos vandens indų ląstelėse susidaro sudaro vientisą vandens stulpą. Tarp vandens ir kitų neopolinių molekulių susidaro vandeniliniai ryšiai. Gerai, vandens molekulės priima prie celiuliozinių sienelių. Gerai, adhezija turi būti kažkoks sukibimas, ne? Jo, bet dabar nežinau. Tipo, ir adhezija, ir kohezija. Ir aš nežinau, ar viens ir, tipo, vandens ląstelės tarp savęs, kai sukimp, o kitas ir, tipo, su seneliam, kai prie senelių prikimp. Tai čia vandens savybė. Jo. Tai čia gal be Bet, senelių. tipo, ką? Ai, čia be senelių adhezija? Aš nežinau. Ble, aš irgi nežinau. Nu, tipo, arba pirmas, arba ketvirtas. Priima Manau. prie celiuliozinių vandens indų sienelių. Bet man atrodo visgi, kad tarp vandens molekulių vandeniliniai ryšiai. Jo, čiūju. Čia toks, žinai, labiausiai prie taško prieina. Nu, Žinai, toks logiškas atsakymas būtų. Kur o tipo ketvirtas nebūtų. Nu ne, nes čia teoriškai skamba tiesiog teisingai. Supranti? Nu, tipo, Gerai, tarkim. gerai. Gerai. Kurie angliavandeniai yra nukleorūgščių sudėtinės dalys? Gerai. Ką? Kurie angliavandeniai yra nukleorūgščių sudėtinės dalys? Fruktozė ir gliukozė, ribozė, deoksiblobzė, krakmolas ir glikogenas, sachtarozė, laktozė. Gerai. Nu, bandyk laimę. Nukleorūgštys. Kas yra rūgštingi angliavandeniai? Pagalvokim. Fruktozė, gliukozė. Tai čia jų nėra, nes tipo, jie gal ir angliavandeniai, bet jie neskamba rūgščiai. Tada sacharozė ir laktozė skamba rūgščiai, nes laktozė tai pienas ir pienas rūgštus būna kartais. Toliau. Ribozė ir deoksibozė. Čia skamba lyg kažkoks chuine. Ir krakmolas ir glikogenas. Krakmolas, man rodos, kažkaip nelogiškai. Nors gal logiškai. Gerai, aš spėčiau ketvirtą tiesiog. Na, aš galiu pasakyti atsakymą. Gali? Antras. Gerai, kas yra ribozė fucking deoksibirbrozė? Ribozė yra RNR sudėty, deoksiribozė yra DNR sudėty. Kaip tai susijęs su angliavandeniais ir nukleorūgštim? Bet čia yra angliavandeniai.
o nukleo rūgštis yra DNR ir RNR. Ai, o ne? Tai čia Nu, nesusijęs su skoniu. ne. Gerai, aišku, kitam kartui žinosime. Paveiksle schemiškai pavaizduotas antrinės baltymo struktūros, kurie Oh my ryšiai God. palaiko antrinę baltymo struktūrą. Žinok, nežinau. Šito. Palauk. Čia einu išsiaiškinti. Nu, tipo, turiu 2 variantus, bet... Nu, pažiūrim, kaip čia laikosi, per ką. Mes matome. Oh my God, tu manai, kad tu gali čia kažką suprasti? Jo. Tai Aš tai tie, nežinau. tie pilki tikrai vandenilis, o tie raudoni, Um, gerai, ioniniai. Peptidiniai. Visų pirma, peptidiniai negirdėti, vadina šitas nebus teisingas. Kovalentiniai skamba per daug fiziškai, joniniai irgi biški per daug fizikos. Bet vandeniliniai per daug biologijos. nu, ble, ten kažkur laiko, kažkurioj struktūrai laiko vandeniliniai, bet nežinau kurioj, o gal aš nusišneku, nežinau šiaip. Aš sakyčiau, kad arba peptidiniai, arba vandeniliniai, bet šiaip... Palauk. Mm, Tai peptidiniai tai egzistuoja toks dalykas, tą noriu. jo, aišku. What the fuck? Jo, bet nežinau, žinok, kuo neskiriasi visi tarpusavio. Tai gerai, peptidiniai čia bus. Ok. Ta vienintelį, kurį eliminavau. O, gerai. Šitas bus lengvas. Pasirinkime tinkamas žodžius šiame tekste apie baltymą keratiną. Žmogaus plaukus ir nagus sudaro Oh my God. globulininis, gerai. Keratinas, kurio polipeditinės grandinės yra... Gerai. Gerai, pagalvokim. Jeigu žmogaus plaukus ir nagus sudaro šitas baltymas, Nu, ar jis yra tirpus vandenį ar netirpus? nu, neturėtų būti. Nu Ne. jo, nes tipo tada žmogaus plaukai ištirpt. Jo. Nu, tai va. Kurio polipeditinės grandinės yra atsparios mechaniniam poveikiui. Taip. Jo. Bet tada O dėl gerai. pirmo, Na, kaip čia? Pagalvokim, žmogaus plaukus ir nagus sudaro, aš sakyčiau fibrilinas. nes tipo fiber, ne? Nes tipo nežinau. Aš sakyčiau, kad Nes- fibrilinis, nes tipo skamba kaip žodis, tipo fiber, tipo, žinai, čia yra, tipo, Nu, jo. ir aš nežinau. Nu, bet tarkim. Nu, tarkim, tarkuokim. Maro, čia viskas teisingai. Mes galėtume pažiūrėti atsakymus, bet nereikia. O, tu, gerai, paveiksle schemiškai pavaizduotas angliavandenių skaidimas. Pažymėkite medžiagą, kuri yra vienos fermentinės reakcijos substratas, o kitos produktas. Wait. Kas yra substratas? Substratas yra tai, iš ko yra daroma, o produktas yra tai, kas yra padaroma. Nu, tipo, ir kažkokios 2 dalelės, tarkim, yra tarpusavy sujungiamas ten ir tada gaunas produktas. Nu tai žiūrėk, šitas susijungia su šituo ir gauna šitas. Wait, pala, aš net nesuprantu, ką mes čia turim padaryti. Pažymėkite medžiagą, kur yra vienos fermentinės reakcijos substratas, o kitos produktas. What? Ką? Kaip man čia? A čia gal vietom tipo apkeisti? Ne, čia A, nu, šitie paspaus. reikia- Čia vieną reikia Ai, čia- paspaus. Tak. Ok, tai... Ai, čia tipo vienam ir kitam kas priklauso. Nežinau, tipo, Šitas. pirmai tai reakcijai, ten, kur tas oranžinis su tais geltonais, tai reikia substratą pažymėti, kiek aš suprantu. O ten, kur ir tas žalias huine, tai reikia pažymėti produktą. Bet tik vieną tai pažymėti. Ai, what? Pala, ką? Nu. Vienos... Tai žiūrėk, čia produktas, supranti? Čia yra substratas ir čia yra produktas. Tai šitą tiesiog, ne? Nu, bet tai tau reikia pažymėti ir substratą, ir produktą. Tau Nu, reikia, bet aš tik vieną tai galiu pažymėti. Nu, tai tam ir esmė. Tau reikia, kad pirmoji jis būtų substratas, o antroji jis būtų produkt. Ką? O kaip tai? What? Palauk. Ai, Vienos palauk, jie ne fermentinės vienodi. reakcijos substratas, o kitos produktas. Um, Aš sakyčiau, kad tas per vidurį, tas trečias. Kur, šitas. a ne, jo, bet nežinau kodėl. Nu, tipo, Žinai, aš kodėl sakyčiau. nu. Nes čia irgi jie taip pat sujungti. Jo, bet tada kaip ant neturėtų ta, nu, tipo, tos 3 grandinės, ne kaip ant turėtų tam pirmam fermente. Nes, tipo, fermentai ten veikia raktos spinos tas principas, kad, tipo, vienas fermentas ant gal, tipo, pasiimti, tipo, vieną substratą ir, nu, tipo, tas
Karočią, kaip tau čia paaiškinti dabar? Tipo, ants gal paimti tik vieną dalyką ir padaryti vieną dalyką, tipo, ants negal paimti kažkokios kitos medžiagos, kur ants ir specifiškas, tipo. Suprantu. What the fuck? Visiškai specifiškas, ta prasme, vienas fermentas ants negalės skaidyti ir vieno tipo, ir kito. Gal Nežinau. skaidyti vieną dalyką, nu tipo. Ai, nežinau, žinok. Nu tipo. Bet mes įsitikinę, kad šitas, ne? Aš Jo, tai aišku. įsitikinęs. Taip. Taip, Of- visiškai. Full confidence. O, ne. Priskirkite kiekvienam RNR tipui atitinkamą funkciją. Gerai, IRNR, RNR, TRNR. Nu, pažiūrim. Perneša amonio rūgštys į ribosomas. Yra ribosomų, kuriuose sintetiniai baltymai perneša genetinę informaciją iš ląstelės branduolio į ribosomus. Tai va, tai šitas yra perneša genetinę informaciją. Ko sprendi? Kodėl? Argumentuok. Nėra argumento. Aš turėjau 3% pataikyti. Nu, ble. Nepataikau, ne? Prapusai 3%. Na, ai, bet dabar didesni šansai, dabar 50-50. Ne, Perneša man. Ai, aš prie šito stovėjau, tai vadinasi ne šitas, tai šitas. ne. Tai šitas. Jo. Jeigu būtų vėl sakius, ne. Būčiau Tau gal palengvint biški užduotį iššifruoti. Jo. Ok, tai IRNR yra informacinė RNR. Mm. RNR ribosominė RNR, o TRNR yra transportinė RNR. Tai čia labai paprasta. Ja. Labai paprasta, viską žinojau. Paveiksle pavaizduotas žmogaus kariotipas. Nurodykite, kiek autosomų turi šis chromosomų rinkinys. Autosomos? Ai, gerai, pamastyk biški. Šitas chromosomų rinkinys. Autosomų. Kiek lytinių chromosomų turi šis chromosomų rinkinys? Gerai, palauk, čia eina kažkaip išmastyti. Nu tai gerai, lytinis tai jau šitas tiesiog, tai čia vienas bus, o čia bus, suskaičiuokim. Tai 22. Apie ką tu šneki? Aš nežinau, apie ką aš neku, aš nežinau biologijos. Ok, autosomos yra nelytinės chromosomos. Nu, Nu, tai gerai. 22. Bet, Nu, nu, matai, jos yra porom suskirstytos, žinai. tai kiam 4? Jo, Tai čia bus 2, ne? taip, Va tai, labai paprasta. žinau. Jo, labai. Nuteisim. Tęsim. Mutacijas gali sukelti įvairūs mutagenai, kurie skirstomi į 3 grupės - fizinius, cheminius, biologinius. Priskirskite mutagenų pavyzdžius atitinkamai mutagenų grupiai, nesijuok, nejuokinga visiškai. Gerai. Wait. Pesticidai, sunkieji metalai. Ok, čia eina išsiaiškinti ultravioletiniai spinduliai virusai. Visų pirma, virusai. Kodėl čia ir 9 langeliai duoti? Ar aš čia debilė? Čia tipo, kad tave patrikint, nes tipo galėtum 3 sukelt, tai Okay, žinai, okay. kaip belė kaip gali būti sprint. Nu. Gerai, pagalvokim. Sunkieji metalai. Kas tai yra? Gerai, palauk. Ultravioletiniai spinduliai iš karto skamba kaip fizika, tai tiesiog į fiziką einam. Toliau, pesticidai. Pesticidai yra kas? Yra kažkokios ląstelės, kažkokios bakterijos. Tai čia Nu, arba tipo. cheminiai, arba biologiniai. Sunkieji metalai yra... Čia turi būti chemija. Sunkieji metalai. Čia tarp fizikos ir tarp chemijos. Sakyk, ką jau norėjai. Ne, nu gerai, tęsk. Aš Gerai. paklausysiu. Virusai turi būti realiai biologiniai. Skamba tiesiog, kad biologija. Sunkiai metalai, aš galvoju, čia ir pesticidai biologiniai. Aš taip pat galvoju. Ką manai? Perkelk pesticidus į spėkur. Jo. Ir taip? Aš manau. Gerai? Pesticidai tikrai jo, bet sunkieji metalai, turėtų būti chemija. Turėtų. Aš manau, kad turėtų būti, nes tipo, gerai. Gerai. O informacinis RNR. Gerai. Paveiksle pavaizduotas DNR grandinės fragmentas ir pagal jį nurašomas RNR molekulės fragmentas. Įrašykite DNR grandiniai komplementarias RNR azotinės bazės. Ok. Aš galiu tave prašviesti, kad tau būtų paprasčiau. Nu. Ok, tai G
visada sutinka su C. Nu. Tipo, guaninas visą laiką jungiasi su citozinu. Aha. Timinas jungiasi su adeninu. Aha. O informaciniai, what the fuck, RNR Nu. visą laiką adeninas jungiasi su uracilu. Nu, tai vat. Tu nieko nesupratai. Nu, what? Gerai, tai čia bus A. Ta noriu Ne. pasakyti. Ne. Adeninas jungiasi su uracilu. Tai čia bus U. O tai su kuo imbecilas jungiasi? Tavim, man rods. Nu tai gerai. Šitie G sakei su C, tai čia ne tas, tai ne raudoni. Ką? Nu ką tik sakei G kažką. Nu, guaninas jungiasi su citozinu. Tai, Nu tai šitie raudoni yra citozinai tada. taip, taip, taip. Nu tai mums nereikia jų. Ta prasme, tau kaip tik reikia įrašyti visą grandinę. Tau reikia parašyti visą IRNR grandinę. Tau reikia parašyti, kokios raidelės jungsis su kokiam kitom raidelėm. Tai va, tarkim, yra raidelė A ir ji jungiasi su raidelė U. Nes adeninas su uracilu. Oh Jo. my fucking goodness. Tada timinas jungiasi su adeninu. Oh my goodness. Tai A tiesiog, ne? Jo. Tai čia C, Taip. čia tada U, čia tada C, čia tada A, čia tada C, C, U. O ne? A ne? Jo. Va taip. Ir turim uatsu, satsu. Puiku. Gerai. Paveiksle pavaizduotas apibendrintas meiozės procesas. Nurodykite, kurie skaitmenys žymi ląstelės turinčias haploidinį chromosomų rinkinį. Čia mano priešas, žinok, aš nieko nebeatsimenu iš meiozės. Nu, bet haploidinį chromosomų rinkinį tikrai žinai, kas turi. Nu, tipo, turėtų būti plepala. Žymi ląstelės turinčios haploidinį Nu, tai gerai. 1, 2, 3 ir 4 pagal viską turėtų būti, nes vėliau išsiskir chromatidės. O šitas? Nu, tai tu pažymėjai jau 4 Ai, čia ai. Galbūt, o gal ir ne. Ne, nu šiaip turėtų tai būti, bet... Bet čia rinkinys, žiūrėk. Supranti, čia nesusijungia. Ne, tipo, aš sakau, čia mano priešas, aš nieko nebeatsimenu. Gerai, mes žinom, mes esam confident. Jo. Oi, netinkamas atsakymų skaičius. Anonimai. Anonimai. Anonimai čia net. Anonimai. Gerai, tada atžymėk 4. Gerai. Jo, atžymėk 4. Puiku. Ok. Paveiksle pavaizduota elektrofazės tyrimo rezultatai. Remdamiesi pateiktais elektrofazės... Palauk. Pavaizduoti elektroforezės... Kaip aš tai perskaičiu? Paveiksle pavaizduoti elektroforezės tyrimo rezultatai. Remdamiesi pateiktais elektroforezės tyrimo rezultatais, nurodykite, kurios išvados yra teisingos. Oh my Visi god. mėginiai turi 1000 turi 1000 bazių porų ilgio. Ką aš skaitau? Palauk. Nu jo, turi, žiūrėk. Duoda skirtingų fragmentų skaičių. Tik antras mėginys turi 300 bazių porų ilgio DNR fragmentų. Vienas mėginys Okay, turi palauk. 300. Palauk. Ok, yra 1, 2, 3 mėginys. DNR fragmento ilgis bazių poromis. Ai, ok. Ir turim žymeklį ir... Žymeklius? Wait. Visose mėginiuose yra vienodas skirtingų fragmentų skaičius. Visose mėginiuose yra Pala. vienodas 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ne, man atrodo... Aš nežinau, palauk. kaip čia veikia. Aš nieko nesuprantu, palauk. Visi mėginiai turi 1000 bazių porų ilgio DNR fragmentų. Jo, bet, tarkim, pagal žymeklį taip atrodo. Bet, tarkim, tik antras mėginys turi 300 bazių porų ilgio DNR fragmentų. Tik antras mėginys. Ai, nu gal. O tai kas čia toksai? Čia 200... čia 200 PM. Ai, tada šitas gal teisingas? Bet tai... šiaip jo. Gerai, o pirmas jo teisingas, o dėl antro... Nu, pažiūrėk. Nu, čia Jo, taip. ne. Nu, gerai. Nu, eina šitą išmastyti. Jo. O, vaikeli, kas čia...
Paveiksle pavaizduota polimerazinės grandinės reakcijos PGR. Įvykus 2 ciklams apibendrinta schema. Kodėl aš net nepamenu tokio dalyko? Išsiaiškinsim, ką tai reiškia. Kiek trumpų DNR fragmentų susidarys įvykus 7 PGR ciklams? Gerai, palačia. Tai čia 2,8. Palauk. DNR grandinių atsiskirimas nuo 9,2 iki 9,7 laipsnių Celsijaus. Pradmens prisijungimas yra antrų skaičių. Kokia pradmens? O trečias DNR sintezė. Ką tai reiškia? Nu gerai, žiūrėk. Nežinau. Aš visiškai neatsimenu šito dalyko. Absoliučiai pirmą kartą matau, man atrodo. O gal ir ne, bet tipo. Jeigu iš vieno DNR fragmento, pradžiai turim tą patį pirmą. No. Jeigu iš vieno susidaro 4. No. Aš nežinau, ar čia klausia, kad tipo, jeigu mes imsim kiekvieną kartą naują fragmentą. Aš tą patį galvojau. Jo, ir tipo, ar iš tų 4 vėl gali tipo vykti tas ciklas ir tada iš anų kažkiek susidaro tipo. Nu, pala, jeigu taip, paskaičiuokim. Su kalkuliatorium aš greit. Tai gerai. 4 kart 4 16. Pala, kiek jų? 7? 7 ciklai. Pala, žiūrėk, čia yra įvykus 2 ciklams. Ai, pala, ką? What? O tai neturėjo nuo pat... neturėjo nuo naujo fragmento prasidėti, prasme, lygiai tas pats procesas veikti. Nu, tipo, kaip pradžioj, kaip nuo pirmo, išsiskyrė tos DNR grandis ir tada prisijungė tas pradmuo ir tipo... Gerai, kur prasideda antras ciklas? Tavo nuomonė, nes aš neįsivaizduoju. Gerai, nežinau. Žinok, aš irgi. Visada galim pažiūrėti į atsakymų lapą. Anonimai. Nu, nežinau. Nenori. Nu, nežinau. Paskaitai kaip čytinimą. Jo, taip. Tai nori spėti tiesiog, ne? Ne, palauk, gal galima kažkaip užmastyti. Gerai, Negalim. Jeigu po 2 ciklų, proporciją darom. Jeigu po 2 ciklų susidarė 4 grandinės, Okei, galim ir taip. 7 susidarys X ir tada turėtų būti 14, bet nežinau, ar taip čia veikia. Nu, šiaip logiška būtų, jeigu taip veiktų. Nu, tai gerai. Nu, tipo, nu bando. Pala, tikrai tai logiška. Nu, kaip kitaip? Nu, gerai. Aš nežinau, aš pasitikėsiu to matematiką. Gerai, nepasitikėsiu, pabandysiu pats. Kas? Nu, bandyk. Gal kažką naujo Tai pala, bet čia 2 skaitos, ne? Nu, tai jeigu po 2 ciklų susidarė 4 grandinės, tai po 7 X, 7 kart 4. Nu tai tada 14, jo, nu gerai. Nu. Gerai, pažiūrėsim. O, dešra, bliat. Mokiniai atliko tyrimą, tikrino, kaip osmoso greitis pro plazminę membraną priklauso nuo tirpalo koncentracijų. Paruošė skirtingos koncentracijos sacharozės tirpalus, supylė į dializės maišelius ir juos panardino 30 minučių į distiliuotą vandenį. Dializės maišelio membrana panašiai į ląstelės plazminę membraną ir yra atrankiai laidi. Kurią hipotezę mokiniai iškėlė prieš atlikdami tyrimą. Gerai, pagalvok. Tirpalo koncentracija osmoso greičiui įtakos neturi. Kuo tirpalo koncentracija mažesnė, tuo osmosas vyks greičiau. Kuo tirpalo koncentracija didesnė, tuo osmosas vyks lėčiau. Kuo tirpalo koncentracija didesnė, tuo osmosas vyks greičiau. Gerai, čia ne paskutinis. Aš nenoriu tavęs nuvilti, bet... Nu, paskutinis. Kaip? Kodėl? Nes, tipo, osmosas yra vandens difuzija per pusiau pralaidžią membraną. Taip. Ir visą laiką dalelės iš didesnės koncentracijos keliauja į mažesnę koncentraciją. Kad koncentracijos susivienodintų, tipo. Jo. Tai jeigu sacharozės tipo koncentracija, sacharozės koncentracija yra didesnė negu distiliuoto vandens, tipo ten daugiau sacharozės negu distiliuotam vandenį, tai supranti. Supratau. Aš galvoju, kad tipo kaip tik jis per riebus, dėl to jam tipo per daug sunkiai pratilpt, supranti? Suprantu. Nu, žodžiu, jau. Tai happens.
Diagramoje pavaizduota, kaip osmoso greitis priklauso nuo sacharozės tirpalo koncentracijos. Kokios koncentracijos mėginyje osmosas vyko greičiausiai ir kokios lėčiausiai. Dializės maišelių masės pokytis, sacharozės tirpalo koncentracija. O prie ko čia tas masės pokytis? What the fuck? Gerai, pala. Ai, čia, tipo, kaip osmoso greitis priklauso nuo sacharozės tirpalo koncentracijos. Nu, tipo, gerai. Tam 0,0, kas tie M? Kokie M? Ai, sutartiniai vienetai kokie. Nu, koncentracija. Gerai. Jo, tai jeigu nulinė koncentracija, tai vyks lėčiausiai. Nu, nes, tipo, jeigu ten nulinė koncentracija, ten nėra sacharozės. Nu, Ir jeigu jo, įdėjo tą maišelį, supranti, nu, tai niek ten nevyks. pagauni. Nu, Nu. jo, tai tipo, Tai va, jo, tai taip, nu, ne? tikėk. Nu kaip kitaip, nebent atvirkščiai. Nu, bet nelogiškai tada būtų. Ne. O vėl tada šra. Mokiniai atliko tyrimą, tikrino, kaip osmoso greitis pro plazminę membraną priklauso nuo tirpalo koncentracijos. Parašė skirtingos koncentracijos sacharozės tirpalus, supylė į dializės maišelius ir jos panardino 30 minučių į distiliuotą vandenį. Dializės maišelio membrana panašiai į ląstelės plazminę membraną ir į atrankį. O į atrankiai laidi. Blet, šitą patį aš perskaičiau, atrodo. Kaip pasikeisti tyrimo rezultatai, į dializės maišelius būtų įpilta distiliuoto vandens ir jie 30 minučių panardinti į skirtingos koncentracijos sacharozės tirpalus. Ok, Oh my god. būtų Pala. įpilta distiliuoto vandens. Ok, Nu, tada tai- koncentracija sumažėtų. Ne, tai kaip tik padidėtų. Ok, žiūrėk, tipo, tie dializės maišelyje, ne? Vienus Nu. pripilam vandens, Nu, distiliuoto. nu, Ir pirmą maišelį, tarkim, panardinam į didžiausios koncentracijos sacharozės tirpalo, ne? jo, Tai tada tame maišelyje po 30 minučių bus didžiausia koncentracija iš visų tų maišelių. Pagauni? nu jo, Nes kosmosas vyks ir tipo, nu, nu, pagavai. jo. Gerai, tęsiam. Aš galvojau, Ok. kad čia tipo sacharozės tirpale, nu tipo, bus dar yra tas sacharozės tirpalas tame maišelyje, bet tiesiog jį dar įpila vandens. Ne. Ne? Wait, pala. Ne. Jei Ne? į dializės maišelius būtų įpilta distiliuoto vandens, ne. Ne, tiesiog čia vanduo, jeigu vietoj sacharozės Jo. būtų. Gerai. Jo. Tyrimo rezultatai pasikeistų, nes vandens difuzija. Ne, pala. Wait. Gerai. Palauk. O kaip tu supranti, tipo, gerai. Mes panardinom tos maišelius su distiliuotu vandeniu, tipo, į sacharozės tirpalus, ne? 30 minučių. Nu, Tada ištraukėm manus ir panardinom į distiliuotą vandens, į distiliuotą vandenį vėl. Atlikom taip bandymą, ar mes matuojam koncentraciją pačiuose maišeliuose. Tu pagauni, ką aš turiu omeny? jo, Tai vat, kaip tu manai, ko Ane nori? palauk. Ai, nu gerai, kaip pasikeistų tyrimo rezultatai, tai reiškia, jo, tai karočią, mes panardinam tuos su distiliuotu vandeniu į sacharozės tirpalus, po 3 minučių ištraukiam ir įdedam į distiliuotą vandenį. Manai? Jau, nu jo, nes, tipo, nu, anų tyrims buvo, kad Ane įdėjo tos maišelius į distiliuotą vandenį. Ir dabar mūsų klausia, kaip pasikeistų rezultatai, jeigu būtų dar viena sąlyga. Skausmas. Kodėl? Skausmas. Nes kaip tokį išmastyti reikėtų vaikui? Žiauru, Nu, bet- pagalvok. 11 klasė. Dar net pilnamečiai nėra. Ačiū, Ančia. Ačiū jums, tikrai. Ir jų Gerai, tai kaip čia reikia tada? Nu, pasikeistų tai faktas, kažkas tai pasikeistų. Nes vandens difuzija, nu, jinai vyktų, ane? O Alio? koks sekantis langelis? Kas sekančiam langelį? Vyktų į arba iš. Tikrai Iš. nebus į, nes žiūrėk. Nes tipo būtų pagal logiką nelogiška. Nes vandens difuzija vyktų į dializės maišelių. Supranti? Čia turi būti iš. Tada Ai, gramatiškai Jo. teisingiau. jo. Ir jų masės procentinis pokytis būtų... Oi, nežinau, žinok. Tai teigiamas jaučiu, nes jeigu... Ne, pala. Ne. Jeigu iš jų, tai neigiamas. Nu, tipo, jeigu iš jų dalelės išeina į distiliuotą vandenį. Aha. Ane? Tai turėtų mažėti. Tai gerai, neigiamas tada. Gal. Aš neskaitysiu dar kartą. Sakykime, kad tyrimo tikslas yra išsiaiškinti vandens difuzijos greičio priklausomybę nuo aplinkos temperatūros. Kuo šis tyrimas skirtusi nuo aprašyto užduotyje?
Ką, aš jau nieko nebesuprantu. Aš tu noriu priminti, kad liko 4 minutės, Nu, what the fuck, mes dar pusę neįvykdėm. Nepala, kiek čia užduočių iš viso? Ką? Oh my god, oh my god. Ok, žiauru. Tu nafik. Gerai. Ką? Grinai, ką? Tyrimui reikėtų naudoti taip pat paruoštus mėginius, tik jų skirti. Tyrimui reikėtų naudoti ir aukštesnė temperatūroje. Reikėtų paruošti su vienoda tirpalo koncentracija iki 30 minučių skirtingoje aplinkoje. Jo, šitas jaučiu. Į dializės maišelius reikėtų įpilti po vienodą kiekį distiliuoto vandens ir panardinti į skirtingos temperatūros. Blemba, lauk. Blemba, jo. Šiaip gali būti ir šitas. Arba trečias, arba ketvirtas. Blemba. Jaučiu ketvirtas logiškiau, nes jeigu į skirtingą aplinką tiesiog įdedi, tai žinai, gal vanduo tipo gali pakeisti temperatūrą per tam tikrą laiką. Nu, tai that's the point. Nu, ne, tu nesupranti. Tipo, žinai, įneši į skirtingus kambarius, tipo, vandenį, kurio temperatūra, nudėkime, yra 20 laipsnio, ne? Nu. Ir, tipo, tas vanduo įgaus tą kambario temperatūrą tik tai po kažkiek laiko. Dėl to tie tyrimai gali būti netikslus. Nepagaunu, apie ką tu jepini. Tai mes 3 minučių laikysim skirtingoj temperatūroj. Nu gerai, žiūrėk, įsivaizduok, vanduo yra 20 laipsnio, ne? Jo temperatūra 20 laipsnio, ne? Tu įneši tą visą vandenį, viską į kambarį, kur yra 30 laipsnių, pusvalandžio, ne? Nu. Ir tada paėmi tą patį 20 laipsnių vandenį ir įneši į kokį 10 laipsnių kambariuką, ne? Nu. Nu, tai tame šaltesnėme kambaryje vanduo turės, nu, tipo, jo temperatūra žemės per tas 30 minučių, iki kol pasieks galbūt tą 10 laipsnių, kaip ir kambarį temperatūrą. O tame kitame pasieks 30. Nu, ir kas tada bus? Nu, ir dėl to tie tyrimai gali būti netikslus, nes tik tai, nes tipo, jie per kažkokį laiko tarpą, tiesiog kol pasieks tą temperatūrą, supranti? Nu, tarkim. Aš galvoju, kad ketvirtas. Žinok, aš irgi linkstu prie ketvirto. Nu va, taip, tai aš viskai gerai mąstau, ne, tą norėjai pasakyti. Jo, taip. Taip. Mokiniai atliko dar vieną tyrimą, naudodamėsi dializės maišelį tikrino, kurios molekulės gali difinduoti pro dializės maišelio membraną. Tyrimui paruošė 2% krakmalo ir 10% gliukozės tirpalus. Jo lygiomis didelėmis įpylė į dializės maišelį ir 30 minučių panardino į stiklinę distiliuotų vandeniu. Tyrimo rezultatus įvertino Benediktas. Tyrimo rezultatus įvertino naudojo juodo tirpalo ir Benedikto reagentą. What? Yra žinoma, kad tirpalė yra gliukozės ir įlašinus jį mėlyno Benedikto reagento ir pakaitinus susidarys raudonos nuosėdos, nausėda. Lentelėje pasirinkite tikėtinus mokinių tyrimo rezultatus. Palauk sąlygų kartelę. Na, aš dar kad neskaitysiu. Ne, palauk, man parodyk tiesiog. Skaityks. Kai tu tyrimai parašė, gerai. Kai krakmolas reaguoja su jodu, pasidaro mėlynas, tamsiai mėlynas, nu, tipo, violetinis, o kai Benediktas su gliukoze, tai raudonas, nuosėdos raudonas. Okay. Kodėl čia yra tiesiog čiuo vardas, Benediktas? Palauk. Tai tipo gliukozė ir krakmolas yra tam pačiam tirpale. Tai čia tas pats, jo, okei, ką tik supratau, okei. Gerai, tai ką? Vanduo, tai sakai, mėlynas taps? Plačiai prieš tyrimą. Wait, prieš tyrimą. Įlašinus jodo tirpalo, vanduo stiklinėje prieš tyrimą, įlašinus jodo tirpalą, tai geltonas. Tipo. Sakai, mėlynas. Ne, kai su krakmolu reaguoja jodas, tai būna... Palauk. Laukiu. What the fuck, jo susimainfakinau, mėlynas. Va taip, netgi aš geriau žinojau. Taip, gerai, pripažįstu. Tirpalo pokytis pakaitinus Benedikto reagentų. Raudonos nausėdos. Tirpalas dializės maišelyje prieš tyrimą. Tai geltonas. Tai geltonas, nes tipo krakmalas, kai reaguoja su vandeniu, tai jis mėlynas. Geltonas tapto, ne? Palauk. Ką? Kad čia jie? Palauk. Vanduo stiklinėje prieš tyrimą. Tirpalas dializės maišelyje prieš tyrimą. Vanduo stiklinėje po tyrimą. The fuck? Nu tai mėlynas.
Jo, vanduo stiklinėje po tyrimo įlašinus jodo. Jis nepasikeis. Kodėl jis turėtų Palauk, pasikeis? bet vanduo, pats vanduo, ne su, blet, nežinau. Ai, nu palauk. Palauk, taigi vyks difuzija. What the fuck mes vapšia, what? Pala tirpalo Okay. spalva, tai čia tame maišelyje, ar ne? Jo, Ai. man neveš smegenų šito, žinok. Pala, praleidžiam, karočią, na. Praleidžiam. Nu gerai. Grįšim. Paveiksle pavaizduotas kelios aerobinio kvėpavimo metu vykstančios reakcijos - šoko aerobika. Kokie du teiginiai teisingai apibūdina ATP molekulių svarbą ląstelėms? Gerai. Wait, Negerai. Oh my god. Skaitai? Skaitau. Aš žiūriu pro langą. Ne, nu tu man turi padėti. Gerai, aš viskas atsisuku. Skylant ATP molekuliams susimažins CO2 kiekis. Kaip aš žinočiau? ATP universalus energijos nešiklis. Trečias ir teisinga. Skylant. Gerai. Pleš, Dar vieną. mėtus antro ir trečio, bet šiaip trečias pagal logiką būtų. Nu, tipo, ATP Bet dviejų yra... reikia. Jo, nu, bet, tipo, antras ir trečias yra maždaug apie tą patį, bet, nu, žinai, tikrai ne ketvirtas, tai turi... Pala, o gal... Nu. Pirmas ne, Mhm. nes tiesiog ne. Puikus reasoningas. Žiauriai. Antras, nu šiaip, nu tipo žymėčiau, bet trečias jo, ketvirtas ne, tikrai ne, penktas ne, nes, palauk, čia aerobinis kvėpavimas. Taip, aš sakiau, Aš buvau, šoko kad anaerobinis. aerobinis, tai čia judėjimas, ne? Ne, aerobinis tipo yra deguonies, anaerobinis nėra deguonies. Gerai, tai penktas turėtų būti, o gal ir ne. Nu, bet gerai, gliukozė skyla į ATP kažkokį X piruvatą, tada acetilko fermentas A susidaro, vyksta Krebso ciklas, kurio aš visiškai nepamenu, ir per Krebso ciklą padaroma vėl ATP. Mhm. Arba Krebso ciklui naudojama ATP. Bet žiūrėk, ar ATP skyla? Čia tai neskyla, matai. Jo, bet nu, tipo ta rodiklė tokia, žinai. Tau jį nepatinka? Ne. Man jį patinka, ką žinau. Nu, žinok, aerobinis kvėpavimas, tai CO2 turėtų tikrai susidaryti. Tai va, Bet tai čia antras turi būti. rašo, kad... Ką tokia? Tai čia antras turi būti. Kodėl? Nusakėjai. Nu, palauk. Nu, tipo, ketvirtas tikrai ne. Penktas ne, nes deguonis yra pats panaudojamas aerobiniam kvėpavimui, nes... No. Pirmas šiaip turėtų išsiskirti. Tai padidint turėtų. Jo, turėtų padidinti. P-didint. Jo. Plemba, nežinau, gal antrą. Žymim antrą. Jo, aš tai tikiu. Nu, taip. Gerai. X pažymėta molekulė, kuri panaudojama elektronų pernešos grandinėje. Oh my god, net H gal. Not H? Nepamenu iš viso, bet kažkur ten būdavo tas not H. Tai jo, gerai. Sakykim, aš būčiau sakęs CO2, nes jau ne pirmą kartą girdėjau CO2. Man kad net H. Gerai. Ciklo metu išsiskiria šalutinis produktas CO2. Tai kad ten neatsakė. Atsakymą. Nu? Kokiu pernešos būdu iš ląstelės pašalinamas susidaro CO2 perteklius? Tai difuzijos kažkokios, ne? Blemba, nežinau. Nu, šiaip, gal jo, sakykim jo, bet, nu, tipo, palengvinta difuzija ir difuzija, o kas yra palengvinta difuzija? Šiaip palengvinta pernaša ir yra difuzija, arba osmos, nes nenaudojama ATP. Tai kuom jos skirias? Aš nežinau, žinok, iš tikrųjų. Tai čia difuzija bus tiesiog. Ai, žymiai, kurį nori. Jau pažymėjau savo mėgstamiausią. Paveiksle nepavaizduota elektrono pernešos grandinė, kurioje mitochondrijos vietoje vyksta šios reakcijos. Matriksą arba tarp membraninėje ertmėje. Pamenu, kažką tokio mokiau. Man Gerai. atrodo, tarp membraninėje. O gal ne? Nu tai, mažai laiko vėra, tai reikia, žinok. Oi, Ai, nu. jau reikia čia. Koks medžiagų koncentracijos pokytis galėtų būti matuojamas mėginyje, norint ištirti aerobino kvėpavimo greitį? Ką? Tai padidinti. Tai Kodėl? kodėl negaliu pamažinti? Ne, kaip tik O2 mažėjimas deguonies. Nes deguonis yra suvartojamas, kad
Nu, tipo, jis yra panaudojamas. Ai, Jo, čia tai nežinau. Ką tai reiškia? sumažėjimas turėtų būti. Kodėl? Nes matai, gliukozės kyla į ATP, į piruvatą ir dar. Į acetil. Kofermentą A. Kofermentas, kas čia per kava? Nežinau, žinok. Va. Kiek čia tų struktūrinių klausimų? Aš jau tuoj losing savo mind. Žinok, sim. Mes pradžioj buvom tokie laimingi. Grinai. Skausmas. Buvo atliktas tyrimas, kurio metu siekta išsiaiškinti. Gal tu nori perskaityti? Ne. Gerai, aš perskaitysiu. Buvo atliktas tyrimas, kurio metu siekta išsiaiškinti, koks yra sunkiojo metalo kadmio koncentracijos poveikis vasarinių medžių, miežių fotosintezės intensyvumui. Kiekvieno bandymo metu buvo naudojama skirtinga 1 ir 20 kadmio tirpalo koncentracija ir kartu auginama kontrolinė grupė. Fotosintezės intensyvumas buvo matuojamas sutartiniais vienetais, matuojant augalų CO2 sugėrimą per tam tikrą laiką. Tyrimas buvo tęsiamas 10 dienų, nesijuokit. Oh my god. Nejuokinga. Nieko nesupratau, ką tu paskaitai, gausi iš naujo skaityti. Nu ne! Aš pats nesupratau, bet aš tikrai neskaitysiu. Tiesiog bandom išanalizuoti. Gerai. Kurio teiginio... Nepalauk. Gerai. Nu, skaityk. Ne, aš per nuo neskaitysiu. Ne, klausimas skaityk, ar gerai. sąlygas. Kurio Parodyk teiginiu... man sąlygą parodyk. Gerai, žiūrėk. Kurio teiginiu teisingai paaiškinta, kodėl tyrime buvo naudojamas kontrolinės grupės. Ir ten apačioje yra variantai. Kurių tu dabar nepamatysi, palauk. Laukiu. Vasarinių miežių fotosintezės intensyvumui. Kadmio poveikį tam intensyvumui. Kiekvieno bandymo metu buvo panaudojama skirtinga bla bla bla, ką čia? Kadmio tirpalo koncentracija. Ir kartu auginama kontrolinė grupė, o kur ta kontrolinė grupė yra pažymėta. Matai raudona. Ok. Fotosintezės intensyvumas buvo matuojamas sutartiniais vienetais, matuojant augalų CO2 sugėrimą per tam tikrą laiką. Tyrimas buvo tęsiamas 10... Gerai. Tęsiam? Tęsiam? Galiu paskrolinti, ne? Tą noriu pasakyti. Nors. Na gerai, pažiūrim, kokie variantai yra. Reikia palyginti skirtingų grupių kontrolinius variantus. Pala, parodyk visus atsakymų variantus. Ai. Reikia palyginti kontrolinį variantą su bandymo grupe paveikta kadmiu ir vertinį poveikį. Va šitas, man atrodo. Gerai. Jo. Aš nežinau, ką tai reiškia, tai pasitikėkime. Pasitikėkime mūsų brangiojo anonimu. Tęsiam. Gerai. Turim 2 kiek? 6? Jo. Oh my god. Kurios 3 svarbiausios sąlygos turėtų būti vienodos atliekant visus tyrimo bandymus? Nu? Vienoda miežių veislė. Gerai. Miežių, what the fuck. Paskrolink į viršų biškitą sąlygą vėl. Tu neskaityk dar. Ne, palauk. Matuojant augalų CO2 sugėrimą per tam tikrą laiką. CO2 sugėrimas sutartiniais vienetais ir laikas. Tai blemba gal visai sakyčiau CO2 kiekis turėtų būti. CO2 kiekis. Gerai. O tai kodėl ne O2 tada? Nu? Nežinau, nes man taip atrodo. Bet čia koncentracija. Nu taip. Per tą tyrimą buvo stebėta, kiek net CO2 iš viso sugeria. Veikiami kadmio. Veikiami kadmio, gerai. Nu, tai gerai, bet čia reikia 3 svarbiausios sąlygos. Ir kadmio koncentracija paskutinis. Čia kadmis? Nu, ble, turėtų būti. Tai gerai. Aš ne chemikė. Pasitikėkime, ne chemikė. Pasirinkite tinkamus žodžius, kad būtų suformuluota teisinga šio tyrimo išvada. Kuo? Wait. Kuo? Ką? Pala. Nu, CO2 tai nepričiom, čia bus va taip, žiūrėk. Ja, teisingai. Va taip. Easy. Kelintą dieną nuo tyrimo pradžios kadmis pradėjo neigiamai veikti fotosintezės intensyvumą kiekvieno bandymo metu. Oh my god. O gerai. Nu, pažiūrim. Pirmo, Kaip supras 4? 3? Kaip supras 3? Nu. Ai, oh my god, aš žiūriu į kontrolę, wait. Jo, taip. Palauk. Taip, teisingai. Palauk, o tai ar reikia žymėti tą dieną, kur nu jo, tai 3. Gerai viskas. Toliau, kas čia? Čia tai 3 irgi, ne? O čia tai 2. Ką? Gerai. Labai paprasta, ne?
Nu, tikėkime. Kurie du veiksniai lėmė, kad bandyme esant 20 kadmio koncentracijai nuo 9 dienos gauti neigiami CO2 sugėrimo duomenys. Sugėrimo. Pirmas veiksnys. Vidulastinis. Nesijuok. Vidulastelinis kvėpavimas nebevyko ar vyko labai lėtai. Okay, wait. Vidu veiksniai vien. Gerai. Nuo 9 dienos gauti neigiami CO2 sugėrimo. Nu taip neigiami nematei, va čia Oh neigiami. my god. Oh my god, gerai, nerėk ant manęs. Aš labai buvau excited. Gerai, wait. Nu, karočią. Jo, tai... Jo. Taip, ane? Jo. Taip. Ne, man Taip. atrodo, kad čia turėtų antras būti. Kaip jis gali vykti įprastai? Taigi vidulastelinis kvėpavimas. Kas yra Nu, bet tai anam vidulas? ir naudojamas deguonis, o ne CO2. Gerai. Nu, tipo jam... Nu, okei. Nežinau, gerai. Aš tai nežinau, aš tai tavęs klausau. Nu kiek ta sugnista lentelė jau? Kadmis augalų ląstelėse paveikia įvairius fotosintezei reikšmingus procesus. Vienas iš tokių procesų vyksta chloroplastų, chloroplastomoje, kuomet panaudojus aplinkos CO2 ir nuo šviesos priklausančių reakcijų metu susidarius ANTP, DNPT molekulės yra gaminamos organinės medžiagos, kuris mokslininkas pirmasis ištyrė ir apšitarė šias reakcijas. Ai. Blet, arba Kalvinas, arba Krepsas. Daugiau variantų nėra. Gerai. Kalvinas. Skamba kaip Kelvinai. Kelvinai yra temperatūros matuokliai. Toliau Oh my Hansas. god. Krepsas skamba lyg jo, kažkas tokio. Šleidenas skamba lyg, nežinau, Švanas skamba lyg Tvanas. O Tvanas, man rodos, yra su vandeniu susiję, tai nelogiška. Nu, taip pat tarkim. Tai Krepsas turėtų būti, man rodos. Jo. Taip, manau irgi, kad taip. Nu, aš Taip. visiškai gerai mąstau. Eiktų, išlaikytum. Jo, tikrai. O taip, genetika. Normaliai išsivyščius vaisinių muselių sparnus lemia autosomoje esantis dominuojantis alelis B, o siaurakių forma su X chromosomos sukibęs alelis A. Buvo sukryžmintos normaliai išsivyščius sparnus ir siaurakių formą turinčios vaisinių muselių patelės su trumpu sparnu ir normalias akis turinčias patinėliais. Oi. Visi palikuonys buvo siauromis akimis, bet pusė iš jų turėjo ilgus sparnus, o pusė trumpus. Naudodamas pateiktus genetikos simbolius pasirinkite sukryžmintų vaisių muselių genotipus. Jo, gerai, tai vienas turės būti tiesiog tos raidikės, kitas turės būti su XX arba XY, bet dabar reikia suprasti, kuris yra kuris. Kuris yra vyras, kuris yra moteris, ane? Ne, tipo, reikia suprasti, kuris yra, ta prasme, dominantinis, kuris čia... Nu, karočią, gerai, prasuk į viršų ir žiūrėsim. Tai apskaičiuoju. Pagal savo. Išsireikštai. Jo. Gerai, tai pirmą prašo patelės, nes ženkliukas yra. Jo. Ir dominuojantis alelis B lemia muselių sparnus. O tai jeigu tas recesyvinis, tai neturi sparnų, nu tipo. Kaip nehujovai sąlygas sudarinėjai, what the fuck. Gerai. Tai ilgi sparnai yra dominantinis genas, o trumpi sparnai recesyvinis. Gerai. Tai gerai, mes turim patelį parinkti variantą arba 2B didžiosios, arba B didžioji ir B mažoji, bet mes turim tai išsiaiškinti. Tai pasižiūrėk. Sukryžminti. Su X-ais nėra niekur B. Ir nebus, nes B lemia... Nu, B nėra sukibęs su lytim genas, alelis. Ot kaip? Na. Ot kaip taip galėjo? Tai gerai. Aš sakyčiau, kad dedam 2B didžiasios, žinok. Šitas? Jo, žinai daug ko, nes pusė palikuonių buvo siauromis akimis. Ai ne, what? Visi palikuonis buvo... Ai, oh my god, siauros akis yra su lytim sukibęs. Ai, jo. O ne? Jo. No. Pusė turėjo ilgus sparnus, pusė trumpus, tai turėtų patelė tada, tarkim, gerai, mes čia nekryžminsim. Pagal logiką turėtų būti patelė dominuojantis, tipo homozigota dominuojanti, o patinas
recesyvinė homozigota, tai dvi B mažosios. Tai gerai. Ką tu nori čia? Ne, prie patinėlio jo. Okei. O pagal sparnus, pagal akis, pakelk į viršų. No. Su X chromosomos įkibęs alelis A. A. Ir visi buvo siauromis akimis, tai nudominavo, tai reiškia, visi buvo arba dominantinės homozigotos, arba heterozigotos. Ką? Tu miršti, ne? Miršt. Paskrolink ją apačią. No. Gerai, tai... Ai, tai žinai ką, paprasčiausiai keliu nueinam. Patelį įdedam X su 2 didžiosiom A. Mhm. Jo. O patinėliui XY su 1 didžiaja A, ta prasme, kur yra pats paskutinis variantas. O. Jo. Viskas. Galbūt, nežinau. Žiūrėsim. Mes teisingai, manau. Nenoriu sugrįžti savo. Jo. Kaip vadinasi kryžminimas, kurio metu tyriamas 2 požymių paveldėjimas? Gerai, mono yra 1, vadinasi ne. Aha. Analizuojamasis dihibridinis. Tai hibridinis yra, man ro šitas ir bus. Nes tipo hibridinis yra tipo hibridiniai automobiliai būna. Tai jie tipo ir degalai, ir elektra. Tai čia kažkas tokio turėtų būti, man rodo, ne? Prakalba inžinierius. Tai šitas, ne tada? Na, aš manau, jo. Va taip, easy. O tu kurmi. Alelis, ai, šitas pats gerai, neskaitykim. Atliekant tyrimą buvo sukryžmintas F1, kas čia per formulę, kartos siauromis akimis, vaisinės muselės, patinėlis su normalias akis turinčia patele. Kaip romantiška. Apskaičiuokite, kiek procentų vaisinių muselių, patinėlių paveldės normalias akis. F1 kartos grįžk į tram antrą užduotį. Tau tai padeda? Jo, pakelk į viršų sąlygą. Taigi buvo ten, man rodos. Ai, ne, pala. Okay, grįžk į tram ketvirtą. Nu. Ok, visi palikuonys buvo siauromis akimis, bet pusė iš jų turėjo ilgus sparnus, o pusė trumpus, tai blemba. Gerai, ant siauromis akimis, nes visi gimė siauromis akimis, bet, o kaip mums žinot, ai, oh my god. Ok, gerai, čia... Nu. Visi gimė siauromis akimis, tai pasana yra dominantinis, Nu. o normalios akis yra ji arba recesyvinė homozigota, arba heterozigota. Nu, ir kaip tai padeda? Tipo, čia reik lentelę, čia reik Ne! paskaičiuot. Nu gerai, arba PAM, arba 7-5, kažkas tokio turėtų būti. Tai kurį Ne, spėjom? nu jeigu Ana ir dėk 100. Jo, aš tą patį galvojau. Žiūrėk. Oi, ten spaudžiu. Žiūrėk. Matai, eina parašyti tik tai 3 skaičius. Tai reiškia, kad jie nori, kad mes parašytume 3 skaičius. Oh my god. Tai tikrai 100 turi būti. Čia tave klaidina. Ne, pamatys. Gerai. Kokį fenotipą turinčios vaisinių muselių patelės gali būti homozigotinės? Normaliai išsivystę sparnai, trumpi sparnai, siauros akys, normalios. Kokį fenotipą turinčios vaisinių muselių patelės gali būti tik homozigotinės? Na, aš pažiūrėsiu pro langą. Vau, kaip gražu už lango. Nu ne, tu man turi padėti. Bet žiauriai gražu už lango. Nors ir vėjas labai stiprus. Gerai, žinai, ką aš galvoju? Galvoju, ai, pizdu, žinok, šitą klausimą. Žymėk jaučiu siauros akys ir tiek to. Gerai, būkim su siaurom akim tada. Kai kurios vaisinių muselių požymis lemiantys... Gerai. Kai kurios vaisinių muselių požymis lemiantys genai yra vienoje chromosomoje. Jie sudaro vieną sankybos grupę ir yra paveldami kartu. Koks procesas vykstantis meiozės metu gali pakeisti genų sankybą? Nu, sankyba, aš tik tai sankabą girdėjęs, tai gal čia kažkas sukibimas turėtų būti, tai turbūt čia panašiai. Jo, žiauriai. Gerai, kai kurios yra vienoje chromosoma. Jie sudaro vieną sankybos grupę ir yra paveldimi kartu. Koks procesas vykstantis meiozės metu gali sukeisti genų sankabą? Palauk, sekundę. Sankaba? Palauk, kodėl 35 rodo, kad neišspręstus? Kaip pažymėjau. Ai, čia palauk. Čia du. Pala. Gali būti tik homozigotinės, gerai, siauros akys, aš manau. Ir, nežinau, normaliai išsivystęs sparnai gal. Aš tingiu begalvoti. Gerai. O šitas? Tipo. Kuris šitas, ta sankaba?
Blemba gal paskutinis? Ne, palauk. Genų mainai tarp homologinių chromosomų neseserinių chromatidžių. Ai, dėk paskutinį. Jo, man rodos paskutinis visiškas spėjimas. O, bent paprastai dabar bus. Kuris mokslininkas tyrinėdamas vaisių muselių požymis pirmasis ištyrė ir atplėšė chromosomų vaidmenį, perdodant požymius palikuonims? Nu pagalvokim. Gregoris Mendelis. Mendelis skamba kaip Nelsonas Mandela, o Mandela buvo politikas, tai turbūt ne šitas. Tomas Morganas yra Arturas Morganas iš Red Dead Redemption 2, tai čia ne šitas, nes čia su žaidimui susijęs. Francis Crikas skamba kaip žodis Creek, čia susijęs su gamta, tai ne tas bus. Ir Seymouras Singeris, tai dainininkas. Tai nežinau, žinok, ne vienas netinka. Antras. Ai, iš Red Dead Redemption 2 tipo? Jo. Gerai, o tai 20 mes turim sugrįžti, žinok. Oh my god. Gerai, mes turim cielas 8 minutės. Ne, noriu. Gerai, pala. Nenoriu. Išsivalom. Karočią, sąlygą parodyk dar kartelį. Gerai, ir parodo. Perskaityt. Ar tu tikrai nori, kad aš perskaityčiau? Taip. Mokiniai atliko dar vieną tyrimą. Naudodami dializės maišelį tikrino, kurios molekulės gali difunduoti pro dializės maišelio membraną. Tyrimui paruošė 2% krakmolo, 10% gliukozės tirpalus. Jų lygiomis dalimis įpylė į dializės maišelį ir į 30 minučių panardino į stiklinę su distiliuotu vandeniu. Tyrimo rezultatams įvertinti naudojo jodo tirpalą ir Benedikto reagentą. Yra žinoma, kad tirpalai yra gliukozės ir jį lašinus į Benedikto rentgeno į pasikentinimus susidarys raudonos nuosėdos. Nausėdos. Taip, ne taip. Nu tai gerai, kur mūsų mielasis Gitanas? Wait. Žinai ką? Žinai ką? Aš įsivaizduoju, kad pirmas yra vanduo stiklinėje prieš tyrimą ant ir be to maišelio. Tai įlašinus jodo bus geltonas spalva, o Benedikto įlašinus nežinau, kokie ten variantai parodys. Tai tik mėlynas arba raudonas. Ar Tai galimas? Tipo, kaip suprast? Nu, nes tipo, pats Benedikto reagentas yra mėlynas. Ai. Vanduo stiklinėje prieš tyrimą yra be to. Jaučiu jo. Okay. O tas lašinus jodo tai geltona. Gerai. Oh my god. Gerai, tirpalas dializės maišelėje prieš tyrimą. Tai čia bus mėlynas? Jo. O tai čia bus... O jau nausėdos susidaro, tipo? Nu, tipo, ar mes aną pakaitinom, ar ne? Jo, pakaitinom, tai jo raudo. Nu jo, raudono. O gerai, o po tyrimo tai bus... Mėlyno turėtų būti. O. Čia raudonos turėtų būti. Ir tirpalas dializės maišelyje po tyrimo. Toks pat, ne? Nu, tipo, negalim taip sakyti, nes jeigu yra, nu, tipo, vyks difuzija, ne? Nu. Ir koncentracijos galų gale susivienodins. Ai. Tai vis tiek ir ten kažkiek bus krakmolo, ir ten kažkiek... Tai žalias. Jo. Ar yra toks variantas? Nichuja? Ne. Nu, tai geltonas tada, nu, kaip kitaip? Mėly. Kodėl? Nu, sakau, nes koncentracija susivienodins. Nu, bet jeigu neįeis, dar nedaėjom iki tokios stadijos. Ką tokia? Nu, jeigu nedaėjom iki tokios stadijos, tiesiog dar nesusivienodino. Nu, bet vis tiek pradžioje dializės maišelėje buvo didesnė koncentracija. Tai gerai, jei kažkiek sumažės, gal koncentracijos nespės susilyginti, bet vis tiek sumažės kažkiek ta koncentracija, bet vis tiek bus. Tai mėlyna. Pagauni? Jo, sakyčiau. Nu gerai. O tai čia nausėdos, tai raudonos? Jo. Gerai. Ai, karočią, komplytino mane. Jo, ar mes norim pažiūrėti atsakymus, ar mes tiesiog submitinam? Nes kai submitinsim, neina pažiūrėti, kas teisingai, o kas ne. Ai, oh my god. Gerai, tai pažiūrim atsakymus. Gerai, pažiūrim atsakymus, žiūrim. Mes labai greit galim praeiti. Gerai. Ar mes viską Nu gerai, mes čia galim žiūrėti, ar mes vandeniliniai. Aš kažkaip taip atrodo, kad mes ne vandeniliniai spaudam. Man atrodo peptidinius, jo. Jo, gerai, pakeičiam. Arba nekeičiam, pažiūrėsim, kiek gausim. Ne. Šitą pasirinkom, jo. Čia jau teisingai. Čia net netikrinsiu. Jo. Atvirkščiai. Aha. Šitas, man rodos, taip žymėjom, viskas gerai.
Čia, žiūrėk, va taip, grinai taip ir yra. Oh my god. Ne. Greičiausiai. Taip, Tikrai. taip. Mes nepažymėjom, kad vanduo stiklinėje po tyrimo yra mėlynas. Mes žymėjom, kad mėlynas. Nu, aš irgi sakau. Tu Na gerai. Fuzija, o šitą taip ir žymėjom vidinėje membranoje, nepamenu šito atrodo. Aha, ten buvo, mes pažymėjom kitą. Ten buvo su elektrinė ta grandinė kažkokia. Elektrinė grandinė ir aš nežinau, kur. O, kurmi. Oh my god. Prašau, pasakyk gerai, kad Oh išsėjau. my god, jo. Okay. Tu nafik. Kaip išsigandavau. Gal tiesiog priduodam, vėliau čia prarasim. Ne, tai jiems užsidarys po 2 minučių pats. A, nu gerai. BBXX arba H. Čia tipo 2 variantai. Ai, ką? Anonimai, man rodos, mes ne taip. Pala, čia 2 variantai. Nu jo. Ai, ne, supratau. Jo, tai, žinai, tam reikia turėti pieštuką, lapelį, Jop. susidaryti lentelę. Jep. Žiūrėk, va. 100%. Nu. Oh my Va god. taip, va taip. Trumpi sparnai, normalios akys, man rodos, mes spaudėm siauros akys. Jo. Tomas Morganas, nu akurat. Nu ką čia dar pažiūrėti, kiek čia laiko liko? Nu, beveik 2 minutės. Nu, galim priduoti ir pažiūrėti, kiek taškų. Nu, pažiūrim. Nu, pažiūrim. Žinok, man baisu. Atrodo, aš ką tik napašiau. Nu, gerai, davai. Šiaip, nu, girdi. Šiaip visai normaliai. Ar normaliai, 2,7, nu, gal mokytoja nepyktų. Nu, Nu, gerai. techniškai išlaikėm. Nu, tipo, jo, išlaikėm skaityti. Nu va, svarbu gauti 27 taškus ir tada per antrą VBE dalį jau kiek čia bereikia, tik tai 8? Rimtai, eik tu savo. Nu, Čia išlaikysi. žiauriai paprasta. Taip, čia išlaikysit žmonės, jeigu mes išlaikėm, tai jūs išlaikysit. Nu, aš labai sakau, kad mes, bet čia nelabai buvo daug mano indėlio. nu kaip. Nu, aš bent užduotis perskaičiau. Ką sakei? Aš sakau, dabar viskas sumetė ant manęs, ne? Ai, ne, tai, nu, ne tam esmė, aš tai, be tavęs tai nieko nebūčiau. Nu, gerai. Čia per tave mes nesurinkom tų 13 taškų, va būtent, taip, toks ir mindsetas. Oh my god. Žiauru. O šitą, kur mes dar padarėm klaidų, aš taip ir nesupratau. Oh my god. Vyktų iš dializės maišelių. Va, neigiamas jo, šitą taip ir prispaudėm. Pala, gal einam nuo pradžio, pažiūrim, atsiminsim gal. Nori per nuo spręsti tiesiog vėl. Ne, atsakymus nuo pradžio. Gerai, bet mes neturim sprendimų, tiksliau klausimų. Tai atsiminsim. Nu gerai, Gal atsiminsim. kažkaip. Gerai, pirmą tikrai teisingai padarėm, antrą tikrai teisingai padarėm, trečią tikrai teisingai padarėm, ketvirtą neteisingai padarėm, Štai nepamenu 4, tai... 5 teisingai, 6 matėm neteisingai. Fibralinis, taip ir buvo fibralinis. Atsparios ir Fibralinis. netirpios, va taip, šitas viskas gerai. Taip. Ui, fibrilinis. 8 pakokinom. Taip, šitą, nu čia aišku, man rodos, sakėjau čia kaip turėtų būti. Jo. Kiam Čia su chromosom. 4, jo, viskas gerai, jo. Čia U, I, I, A, U, I, I, A, U, tai čia nesvarbu. Jo, gerai, čia. Čia, nu, kažkas buvo mums. Jo, čia teisingai. Jo, palauk. O kas čia? Žinai, kas čia? Kas čia? Galim sugrįžti prie klausimo. Nu, sugrįžkim. Įdomumo dėliai. Oi, kaip man sugrįžti? Oi, aš galėjau paspausti, Taip. peržiūrėti atsakymą. Mhm. Bet man rods nebūtų leidę. Gerai, kelintas čia? 15. Gerai, 128. Gerai, Oh tai my kaip God. čia reikia apskaičiuoti? Aš nežinau. Palauk, pabandom. Gerai, palauk. Aš per telefoną pabandysiu. Calculator. Arba, blėt, galiu aš tiesiog va taip. Žiūrėk. Matai, ne? Jo, matau. Nu tai gerai, 4, ne? Nu. Tai kart 4. Ir tada kart 4. Ir tada kart 4. Ne, gerai, tai ne taip reikia gauti. O gal čia reikia imti po... Ne, va to. Plane. Jeigu 4 kart 4, tada 16. Nu, taip. Ai, nu ir kart 4, nu tai jo turėtų būti. Kažkas ne tai žodžiu. Mhm. Nu, čia ne mes čia sąlygom. A ne? Jo, of course. Sakykim. Kaip tada gauti atsakymą, alio? Žinai, yra ChatGPT. Tu nori, kad aš paklausiau ChatGPT? Of course. Gerai, ChatGPT tis. Tai tik uždaryt mano... Ai, išsirašė. Gerai.
Ar paeitų? Ai, ne, man reikės nufotografiruoti, ne? Mhm. Nu, pažiūrim, ką čia GPT sako mums. Nuotraukoje matau užduotį, jis taip parašys. Tai iš... Nu, 2 ciklas minus 2. Nu jo. Nu, nežinau, ar jis pakukino. Atsakymas 128. Gal tiesiog nukopijuoti. Taip, kad man nereikėtų rašyti šito. Nu, pažiūrim. Kaip mes turim išspręsti, jeigu čia GPT neišsprendžia? Nežinau. Ai, žiūrė. 2. Palauk. Ką? Ai, tipo 2/7. Tiesiog Ne, palauk. 2, tai tie 2 gal dėl to, nes 2 ciklai? Ne, tai 7 ciklai. Nu, bet Ai, čia tipo, vykus 2. aš nežinau. Žinok. Nu, su šitą nepadėsim. Paskaitykit čia GPT sąlygą, jeigu norit, gal čia kažką išsiaiškinsit. Jo, kas toliau pala. Kuo tirpalo koncentracijos testų osmosas vyks greičiau? Ar mes šitą taip atsakėm? Jo. Sakykim. Greičiausiai, jo, Jo. pasikeistų, vyktų, jo, čia taip viskas. Kas čia? Čia tas, kur tu man bandai aiškiai. Ką? Įnešim vandenį į 10 laipsnių kambarį. Tai neteisingai, O mes pažymėjom paskutinį, jo. Ble... Nu, Oh my God. nu beveik, nu gerai, tada aš klystu, pasirodo visiškai. Na, nieko tokio. Gerai, Gerai. Mes Čia- 1 tašką čia gavom, 100%. let's go. ATP universalus. Vo! Šitą teisingai. Oh my... Blet. Vat. Oh my goodness. Kuris čia buvo? Blet. Ai, Va šitas. šitas. Mhm. Tai vo, gerai, nu, kas toliau? Nadh, tai šitą marods irgi gerai. Jo. Difuzijos, šitą gerai, pamenu tikrai. Vidinėje Šitą membranoje. neteisingai. Kam iš šito Šitą atsakė? neteisingai. Mes žymėjom arba matriksą, arba tarp membraninė ertmė, kiek aš pamenu, nes aš taip pasakiau, bet tai buvo neteisinga. Na, nieko tokio. Nieko tokio. Svarbu, ne tarpinis čia buvo. Taip, Jo. baigiamasis. Mhm. Ui. O2 sumažėjimas, padidėjimas, sumažėjimas. Aš nepamenu. Kaip mes šitą? Man A, jo. atrodo, taip ir Jo, taip ir sakei. Reikia palyginti kontrolinį variantą su bandymo grupe paveikta Jo. kadmiu. Jo? Taip ir žymėjom. Kas yra 18.2? Va čia pažymėjom neteisingai, mes drėgmės nežymėjom. Jo. Mes žymėjom tą kadmio koncentraciją. Ai, pasirodo Ai, kadmis. oh my god. Aš ką tik supratau, naik užduotį. Ai, nes šit nėra kadmio kontrolė. Ne, nes čia skirias koncentracijos, taigi žiūrėk, kiekvienam yra skirtinga, mes pažymėjom, kad turi būti vienoda koncentracija. Nors grinai yra parodyta, kad skirtinga koncentracija ir kiekvieno tyrimo metu. Jo, skaitykit sąlygą. Jo, reikia perskaityti sąlygą labiau. Miežių veislė. Gerai, čia nežinau, ką tai reiškia, tai ne. 18.3. Kuo kadmio koncentracija didesnė, to fotosintezės intensyvumas lėtesnis. Jo, Taip ir pažymėjai. buvo, Taip. Pažymėjom. Pažymėjai, man rodos. Nu, bet mes komandinis darbas. Gerai, teamwork. Trečia, šitą What? tikrai ne taip. Šitas tikrai ne taip. Gerai. What? Alio? Aš nesuprantu tada. Aš irgi. Pirmo grafiko ir trečias, antro pirmo, trečio pirmo. Oh my goodness, suprantu. Suprantu, žinai kaip? Nu. Čia reikia lyginti kontrolę su šito mėlynu. Nes tipo žiūrėk, čia tas mėlynas aukščiau vadinas padeda, čia aukščiau mėlynas, bet čia žemiau mėlynas negu raudonas. Čia iškart žemiau. Oh my god. Ok. Va taip. Nesliai. Ui, čia GPT nebereikia. Vidulestinis kvėpavimas įvyko įprastai. Taip ir žymėjom. Tikrai. Aha. Nu gerai. Melvinas ką? Mes šitą žymėjom. Nepamenu. Kalvinas. Alvinas ir Burundukas. Jo, čia Kalviną žymėjom. Gerai, puiku. Čia tai šitą bibai, tai tikrai netaip žymėjom. Jo. Na, čia nieko tokio. Dihybridinis. Teisingai. Ajo. 100%, šitą tikrai 100% žymėjom. Čia, ajo, atvirkščiai. Siauros akys ir taip žymėjom. Aha. Na, nieko tokio. Genų mainai tarp homologinių chromosomų nesesirinių chromatidžių. Žinok, man atrodo, atspėjau teisingai tuo momentu. Jo, teisingai pažymėjom. Tikrai? Jo. Taip, 4 žymėjom. Ai, okei. Ir Tomas Morganas. Ir sakėm. Na, tai nėra tai blogai turbūt. Gal gerai, visai neblogai. Jo.
Na tai tiek turbūt, sėkmės egzaminą. Ai, pala, dar reikia pasakyti, prisijungkite mūsų korepeticijos Discordo grupę, kuri yra aprašyme. Lauksime visų ateinant. Jo, Sėkmės. Jo. sėkmės. Sėkmės jums. Sėkmės, taip. Sėkmės.